Dažnas žmonių klausimas, kaip man atrasti save? Natūraliai man kylantis klausimas, tai o kurią dalį tu pametei, paslėpei, neatradai, ar tiksliai žinai, kuri tai dalis? Nes ieškoti dalies, kurios tu nežinai, kad ieškai, yra pakankamai sunku. Tai kartais žmonės ateina ir sako, noriu surasti dalį, kurią jaučiu, kad praradau, ir jie turi šiokį tokį įsivaizdavimą, kas tai per dalis. Kiti žmonės nori atrasti kažką, ko net nežino ar kada nors turėjo. Bet ir vienu ir kitu atveju iš principo grandinė yra tokia. Reikia ieškoti, atrasti, išmėginti, suklysti ir suvokus, kas tinka, o kas netinka, integruoti ir adaptuoti. Kitaip sakant, pritaikyti savo. Šitoje vietoje koja kiša du momentai. Apie juos kalbėjau prieš tai, tai yra identitetas ir santykis su klaida. Jei aš tikiuosi atrasti, suformuoti, sugrąžinti, sukurti kažkokią dalį savęs, bet aš esu įtikėjusi, kad man nepavyks arba vieną kartą pabandžius jau nebedarysiu, nebandysiu, kad tik nedaug dieve nesuklyščiau, tai tikimybė man atrasti, sukurti, atgaminti tą dalį savęs yra pakankamai menka.